Pamenu, tuo met dar ir Kristoferis Voiška, toks mažiukas buvo, bet jisai laikė mūsų ten vadu, ten į krūtinę mūšėsi. Po to perėjo į kitą pusę, prisiskaitė Marksą, pradėjo marksizmą studijuoti. Ir tapo aršių fanatikų marksizmą. Taip pat yra religinis fanatikas. Tai yra, na, Amerikoje pagimdytas vaikas, va tikrų buržujų šeima, gimęs vaikas. Išlepintas iki šios dienos gyvenantis pas mamą. Tai yra vaikelis, tai yra mamos išlepintas vaikelis. Aš čia kalbėjau su viena mergina, kuri buvo nu, tiesiog susitikime su juo. Ir sako, mes buvom susitikime su juo, ten, nu, vėlai vakare kažkur ten susitiko. Ir jam kas 10 minučių mama skambino, sako su amerikietišku akcentu. Jo ten, kur tu esi, kada tu grįši, ką tu darai, kad... Sako, na, aš tiesiog supratau, kad čia yra visiškai nesavarankiškas žmogus, čia yra didelis vaikas apsiskaitęs knygučių. Taip, jis gyvena pas mamytę ir ateina va tokie mamytės išlepinti vaikučiai prisiskaitę visokių knygučių. Ir ką jie dar, jie tik pamato mažiausią konfliktą ir išsigąsta ir bėga. Ir pabėga. Man Kristoferis Voiška sakė, kad Jonaitis yra super niekšas. Nes jie ten taip pat kažką buvo bandę daryti, jie laikraštuką ten leido. Sako, tai yra niekšų niekšas, savanaudis niekšas ir klastingas ir taip toliau. Na galvoju, nu, tikrai negali tai būti, kaip bendraujam. Ir aš dabar pažinau visiškai kitokį žmogų. Atrodo, kad turėjom veikti kartu ir kažką daryti. Na. Ir aš pastebėjau, kad tie mano kolegos, jeigu mes pakeliam ten su Vygantu kažkokį tai klausimą, ryškelėm problemą, jie niekada nepasiskambins, nepasikalbės, su mumis nepasitars, bet jie padarys atskravidėką ir apkalbės. Tai čia vadinamas odegizmas. Iš paskos paims ir apkalbinės. Tai ką mes padarėm. Nu viskas tvarko. Šiandien aš taip pat elgiuosi apkalbinėje. Tiek Kristoferis Voiška, tiek Marius Jonaitis. Nu viskas tvarko. Nu, jo, kiekvienas turim kanalą, kiekvienas, kaip sakant, iš savo varpinės kalbam ką nori. Bet yra dar kitas momentas, kad aš supratau, kad jie nėra iš tikrųjų bendraminčiai, o jie tiesiog nori, kad padėčiau iš reklamą, kaip padarė. Žiūrėkit, Marius Jonaitis, reklamavom dėmesį mūsų TV visur kėlėm, naujas kanalas, šviežias, kad pareklamuoti. Ir supratau, kad jie tiesiog pasinaudoja. Kodėl? Todėl, kad per visą laiką, kiek aš pažįstamas, nei vieno karto Facebook'e ar dar kažkur. Nesulaukiau kažkokio to patiktuko iš savo tų kolegų. Kristoferis Voiška. Nei kartą nei pasidalinęs, nei vieną kartą, nei paspaudęs patinka. Marius Jonaitis niekada nepaspaudęs patinka. Jie nori, kad tik dalintųsi jais ir juos gerintų. Kodėl aš darau tokias išvadas, kodėl aš apkalbu? Todėl, kad turiu teisę, todėl, kad jie visi mane apkalba. Aš turiu teisę ir apie juos kalbėti.